Ne, geriausia yra profilaktiniai vizitai, tiesą sakant, geriausia ir pigiausia, nes atėjus pas gydytoją odontologą be skausmo, dažnai mes galime aptikti tokius smulkius pažaidimus, kai nedidelį kariesą, kurį užtenka tiesiog suplombuoti ir viskas, ir daugiau nieko nereikia. O atvykus jau su skausmu, dažnai randam tokią situaciją, kad neužtenka tik tai paprasto vizito, reikalingas ir dantų šaknų kanalų gydymas, kuris kur kas sudėtingesnis. Ir po jo danties prognozė dažnai būna prastesnė negu tiesiog po danties plombavimo. Taip pat po šaknų kanalų gydymo dažniausia būna didelis danties audinių netekimas ir rekomenduojama ne tik plombuoti dantį, bet ir atstatyti prarastus audinius netiesioginėmis restauracijomis. O tai kur kas finansiškai brangiau išeina negu tiesiog profilaktiškai pasirodyti, ką rekomenduojame kas metus, atlikti burnos higieną ir viskas, ir tada tik tai po metų pasirodyti vėl.